Ketvirtos klasės moksleivė Smiltė savo laisvą laiką po mokyklos skiria draugystei su žirgais. Mergaitė lanko žirgyną, nuostabiai piešia žirgus popieriaus lape bei gamina ypatingus žaislus. Žirgus ant medinio pagaliuko. Smiltė mum pasakoja, kad žirgus pamilo dar visai ankstyvoje vaikystėje. Kai buvau mažytė, aš jau mėgdavau mano žirgus. Šiaip tiksliai nepamenu, bet kai jau paaugau, važinėjau po visokius parkus ir buvo visokie poniukai, kurie sudomindavo, labai mielai atrodydavo ir man jie labai patikdavo. Kartais norėdavau pabandyti jodinėti ir tada prieš gal 3 metus pradėjau lankyti žirgyną. Šiaip važinėjau po įvairius žirgynus pasižiūrėti, kur man labiausiai patinka, bet mano kadangi draugė lankė vieną žirgyną, o mes arti gyvenam kartu, tai taip gaunasi, kad pradėjom lankyti tą patį žirgyną ir lankiau, kaip sakiau, jau lankau 3 metus ir šiaip tiesiog man labai patinka. Smiltė pasakoja, kad pastaruoju metu jai itin patinka gaminti žirgus ant medinio pagaliuko. Mergaitė juos kūrė labai atsakingai. Taikydama dizainą atsižvelgia į žirgo veislę, o kūrybinis procesas užtrunka, nes mergaitė viską daro savo rankomis. Pradžioje aš nusipiešiu formą, kokio, kaip manau, kad jisai atrodys. Tada išsikerpu jį. Tada apsibrėžiu aplink ant medžiagos, išsikerpu ir tada pradedu siūti. Susiuvus prikemšu vatos, tada padarau akites, nosytę, tada ausytes prisiuvu, susiuvu. Čianais kaip darau ausytes, tai dažniausiai išsikerpu 2 vienodas ir tada susiūnu jas ir tada priklyvoju arba prisiūnu dažniausiai. Tada darau karčius ir tada kamanus. Smiltė pasakoja, kad su šiais rankų darbo žaislais jos bendraklasės ir draugės kartu organizuoja pačius įvairiausius užsiėmimus ir labai paįvairina savo kasdienybę. O tokią unikalią veiklą pati Smiltė sako atradusi socialiniuose tinkluose. Aš kažkada tikrai irgi labai tenais į Snapchatus, tikrai lysdavau į Instagramus ir tiesiog kažkaip per Instagramą aš ir pamačiau, kaip jinai tuos siuva, kaip jinai pardavinėja ir tiesiog užmačiau ir pradėjau siūti. Aš anksčiau tiek daug programėlį naudodavau, ten žaisdavau žaidimus, bet dabar telefonas beveik nenaudoju jo beveik. Nebent kompiuterį naudoju, ten kartais parašau draugiam, arba pasižiūriu video, kaip siūti, kaip kažką, bet šiaip telefoną tai mažai naudoju. Smiltė į savo veiklą įtraukė močiutę, kuri padeda nukiai parduoti jos kūrinius. Pasidariau vieną, nusivežiau pas močiutę ir jai labai patiko. Ir jinai sakė, tipo, wow, koksai gražus. Ir sakau, aš daugiau taip darysiu, nes man tikrai labai patiko. Ir jinai sako, nu gerai, tu daryk čianais ir aš iš tavęs kažkada nusipirksiu. Ir jinai nemelavo man, jinai tikrai nusipirko. Tai šitas va turėtų būti jos, bet jinai kažkokiu būdu jį pardavė. Ir aš jį gaminsiu vėl naują. O šitas atiteks kažkokiem kitiem žmonėm. Ateityje Smiltė svajoja tęsti savo veiklas su žirgais ir labai norėtų turėti savo žirgyną. Svajoju tapti garsėjo įkė, toliau siūti šitus žirgus, arklius ir turėti nuosavą žirgą, gal net ir žirgyną.